Jūs elgsitės gerai, tiesa? Aš tave myliu. Aš irgi tave myliu, mama. Taip! Kai tavo tėvas dingo pakrantės, sargyba darė viską, kad jį surastų. Aš žinau, buvau ten ir padėjau jiems. Jei mano mama sužinos, kad aš iš tikrųjų išvykau su laivu ieškoti savo tėčio, tau šakės, supratau. Klausyk, mano berniuk, rytoj sėsime į mano valtį ir išplauksime į tą prakeiktą salą. Laikykis, tėti, aš atvykstu. Alo, tai aš. Turite kokių nors žinių iš Felikso? Laikykitės! Jis išplaukė laivu, kad surastų savo tėtį. Tomai, manau, kad roveris kažką rado. Tamso šešėlių sala. Ar manote, kad visos legendos yra tiesa? Ar tamso šešėlių saloje yra paslėptas lobis? Roveri! Tavo tėvas tuo tikėjo. Slaptas tunelis? Jis netvirtas. Mano draugai morgaliečiai. Morga, turinti galę kiekvienam suteikti amžiną gyvenimą. Nujauta kužda, kad tavo tėvas netoli. Kaip tu apie tai žinai? Mama ir Mija praleis savo gyvenimus laukdamos mūsų. Bėk, Feliksai! Ponia, galėt nusiraminti, jie tik išplaukė žvejoti. Kaip reikalai? Mijai viskas gerai? O, puikiai.